Sveiki, esu Urtė ir šiuo metu atlieku tarnybą Kęstučio batalione. Jau kuris laikas tarnaujame karantino sąlygomis. Žinoma, norisi grįžti namo, tačiau esame davę priesaiką ir darome tai, ką privalome – saugome savo tėvynę. Siekiant apsaugoti ne tik save, bet ir jūs, liekame batalione. Tarnybos liko jau visai nedaug, o kadangi veiklos tikrai netrūksta, laikas nepastebimai praeina. Tad noriu palinkėti ir jį paskatinti. Nepraraskite kantrybės ir išlikite sveiki. Nuo širdžiausius linkėjimus noriu perduoti savo mylimiems tėveliams ir tuo pačiu visiems tėveliams, kurių vaikai šiuo metu tarnauja Kęstučio batalione.